Laida finansuojama Europos regioninės plėtros fondo lėšomis. Sveiki, gyvi gerbiamieji Lietuvos televizijos žiūrovai. Eteryje viktorina apie Lietuvos gamtą ir aplinką apskritai gamtos kodas. Laida, kuri jums padės išvengti brangiai kainuojančių pažeidimų. Na, nebent esate pažeidėjęs iš prigimties. Laidų ciklą vainikuos kartu su Arūno Matelio kūrybinė grupė Nominumo, skelbiamas dokumentinių filmų festivalis Konkursas. Jame Lietuvos dokumentinio kino meistrai atskleis savo požiūrį į unikalią Lietuvos gamtą, į jos ekologiją. Pradėsime žaidimą. Pirmasis teisingai atsakęs į klausimą, pakėlęs ranką ir teisingai atsakęs į klausimą ir užims šią vietą prie pulto. Šį kartą žais trys žaidėjai iš studijos, taigi turite daugiau šansų dalyvauti, daugiau jūsų gali dalyvauti, belieka teisingai atsakyti į klausimus. Šios dienos tema – žuklė ir medžioklė bei gamtosaugos pažeidimai. Ir pirmas klausimas jums visiems, jeigu pasiruošę, pabandysiu nugarą irgi pajausti. Kas pirmas pakels? Kaip vadinamas žmogus, medžiojantis arba žvejojantis ne pagal taisyklės? Taigi, matau ranką. Truputį nedrąsiai, bet visgi atsakymas. Brakonierius. Brakonierius, taip, puiku. Prašome užimti pirmą vietą. Tai iš tiesų brakonierius. Trumpas ir aišku žodis, puikiai mums visiems žinomas, dažnai girdimas, ypač per televiziją. Kitas klausimas. Kokio amžiaus sulaukęs žmogus gali tapti medžiotoju? Taip, matau ranką. Taip, jūsų. Pilnametystės 18 metų. Teisingas atsakymas, prašom. Šį kartą šiek tiek pakeitėme laidos formato, todėl dabar iš studijos pakviesime dar vieną žmogų, kuris teisingai atsakys į trečią atrankinį klausimą. O jis yra štai toks. Kieno globėjų tradiciškai laikomas šventasis Hubertas? Taip, matau ranką. Ir jūsų atsakymas. Medžiotų ir medžioklės globėjų, kadangi jis atsivertė į krikščionybę, pamatęs regėjime kryžių tarp elnių ragų. O, kiek jūs daug žinote? Prašom. Tik tai. Taip, jūs atsakėte teisingai ir labai išsamei. Belieka labai mane daug nepridurti, kad iš tikrųjų Hubertas yra medžioklės ir medžiotojų globėjas. Pasakojama, kad Burgundijos hercogo sūnus Hubertas vieną kalėdų vakarą išėjo medžioti ir pamatė elnę su didžiuliais 10 atšakų ragais, tarp kurių Hubertas pamatė šviečiantį auksinį kryžių, kaip jūs ir sakėte. Nuo to laiko jaunuolis atsisakė aukštų titulų ir gyveno atsiskyrėlio gyvenimą. Taigi dabar metas susipažinti, sveikinu jūs visus išėjusius į pirmą etapą. Prieš pradant žaidimą, kuo jūs vardu, ką veikiate? Aurelijus Nesavas. Esu prekybinės bendrovės vadovas. Medžiotojas, žvejys? Ne. Jūs? Dovydas, esu pirmakursis studentas Vilniaus universitete. Ką studijuoji? Politikos mokslus. Ne gamtos, politikos. Kaip irgi žvejyba? Tikrai ne, ne hobis. Ne hobis. O jūs? Aš jūs irgi, su medžiotais ir su medžiokliai nieko bendro. Tik sodą turiu. Bet jau daugiau apie gėlytės. Ai, gėlytės, bet nežvejojat. Ne. Bet žuvis mokat išdarinėti, jeigu reiktų. Išdarinėti moku ir valgyti mėgstu. Bet atpažįstu tik tai lydeką, o kitas pagal pavadinimus krautų. Ir nebrakonieriaujat? Ne. Nerkur. Nu, ne, gal ir gerai, teisingai. Puiku. Tai jūs jau pasiruošę tikriausiai, bet dar galite apmastyti, prisiminti, ką jūs žinote apie medžioklę, žūklę. O tuo metu mes pažiūrėsime mūsų kolegų parengtą reportažą apie tos žmonės, kurie kenkia gamtai. Aplinkosauga – labai plati sąvoka. Moksliškai tai būtų natūralios ir žmogaus sukurtos aplinkos saugojimas nuo fizinio, cheminio, biologinio ir kitokio neigiamo poveikio ar pasekmių, atsirandančių įgyvendinant planus ir programas, vykdant ūkinę veiklą ar naudojant gamtos išteklius.
tiek įmonės, tiek gyventojai bando kiek įmanoma sutaupyti ir tokiu būdu, na, pigiausiu būdu bando atsikratyti atliekomis. Tai ir miškininkai ypatingai akcentuoja, ir saugomas teritorijos, ir kelininkai ypatingai, kai, na, tos būtinės komunalinės atliekos paliekamos pakelės aikštelėse, miškuose. Šie aplinkos apsaugos pažeidimai labiausiai matomi, bet dar neaišku, ar labiausiai kenkiantis gamtai. Tai yra, kai pavojingos atliekos yra atsikratoma netinkamu būdu, tai ir tie patys žmonės, ir akumuliatoriai, ir padangos, ir įvairūs galvaniniai elementai, elektronika. Aplinkos apsaugos agentūros vadovas šiuos pažeidimus sieja ne tik su sudėtinga ekonomine situacija, kai visi mėgina taupyti, kaip tik išmano, bet ir su vidine žmogaus kultūra, tiksliau jos nebuvimu. Aišku, tik norisi paraginti, kad nebūtų abejingam ir pastebėjus tokius dalykus, kai ir statybų metu užkasamos statybinės atliekos tiesiog kažkur šalia, ar ten tiesiog mato, kad, na, sunkios mašinos išmeta kažkas atliekas miškuose ir panašiai, na, nelikt abejingiam bent jau paskambinti, informuoti apie tokius dalykus. Kad žmonės neabejingi gamtos apsaugai, netrunkame įsitikinti patys. O, tai jie atvažiuoja, pro Liulinę pravažiuoja tą, jeigu jūs ten žinot, ar atvažiuoja nuo čia, nuo Pabradės pusės, iš kurios pusės važiuoja? Nežinot? O automobilį gal maždaug žinot? Tai jie kabliauja ar su tinklais gaudo? Gerai, būtinai, ačiū už informaciją, tikrai patikrinsim. Vilniaus regiono aplinkos apsaugos departamento gyvosios gamtos inspekcijos vadovas Sigitas Mikėnas pats stebisi gyventojų pilietiškumu. Iš tikrųjų, esam net nustebę, kadangi visa eilė pažeidimų, ypatingai akcijos metu, kuri vyksta nuo spalio 1 Vilniaus regione, tai apie 80% pažeidimų išaiškinta būtent gavus informaciją iš gyventojų. Šį rudenį, kaip ir kasmet, vyko akcija Lašiša 2010-ieji. Su gyvosios gamtos inspektoriais lankomis keliose brakonierių pamėgtose vietose. Vien tik tai šiame Neries ruože prasidėjus akcijai Lašiša 2010 per pirmą pusantros savaitės sulaikyti 4 pažeidėjai. Brakonieriai nevengia apsilankyti ir pačioje sostinėje. Faktiškai esame pačiame Vilniuje. Galima sakyti Vilniaus centre, šalia Vilnelės upės. Ir prieš keletą valandų šiandien buvo sulaikytas kabliautojas su gana tokiais nemažais kabliais. Vos ne su antikvarinė įranga. Rusiška rytė, spiningas, būtent šioje vietoje šalia nerštaviečių mėtė tą spiningą ir tikėdamasis pagauti lašišą. Ir šis brakonierius sulaikytas pilietiškos visuomenės dėka. Kas įdomiausia, kad tą asmenį dar kažkur tai 100 metrų atstumu prižiūrėjo arba saugojo jo draugas arba kolega. Dažnai būna, kad kol du nelegaliai žvejoja, trečias grobio laukia automobilyje. Ypač kai brakonieriaujama viešoje vietoje. Ne vienas atvejis buvo pačiam Vilniaus centre šalia Žaliojo tilto, šalia Žvėryno tilto sulaikyti buvo asmenys, kurie kabliavo vidury dienos. Gerą žvejų mėgėjų vardą teršinčių pažeidėjų didelės baudos negazdina. Jeigu sulaikomas pažeidėjas kabliaujantis, būtent su kabliais, žeberklaujantis, su žeberklais, tinklininkai tie visi, tai bauda yra pagal administracinio teisės pažeidimų kodekso 87 straipsnį 3 dalį nuo 200 iki 700 litų kiekvienam asmeniui su pažeidimo padarimo įrankių ir priemonių konfiskavimu. Jei brakonierius spėja prisižvejoti, skaičiuojama žala ir žuvų ištekliams. Už brakonieriavimą draustiniuose baudos kelis kartus didesnės. Sakykime, kaip pavyzdžiui, jeigu jisai sugautų lašišą, Neries upėje, tai už lašišą dar papildomai tektų pakloti 200 litų. Jeigu tokią pačią lašišą jisai sugautų Žeimenos upėje, kadangi Žeimena yra beveik visa upė ichtiologinis draustinis, tai žala jau būtų 600 litų. Jei žvejojama naudojant elektros įrangą, pradedamas ikiteisminis tyrimas, keliama baudžiamoji byla. Tenka atlyginti žalą ne tik žuvų ištekliams, bet ir vandens bestuburiams. Žalos dydis gali būti ir 10 tūkstančių litų. Gal todėl vadinamųjų elektrikų retokai pasitaiko. Pasak Sigito Mikėno, per metus būna tik vienas kitas tokio brakonieriavimo atvejis. Aš manau, kad atsakomybės laipsnis. Baudžiamoji atsakomybė vis dėlto žmogui yra didelis minusas. Užsiimti neteisėtą veiklą brakonierius skatina nebaudžiamumas.
Pavyzdžiui, Vilniaus regiono gyvosios gamtos inspekcijoje dirba tik 7 pareigūnai, kurie vykdo kontrolę visame regione, tai būtent Švenčionių, Šalčininkų, Širvintų, Ukmergės, Trakų, Vilniaus rajonai, Elektrėnų savivaldybė ir Vilniaus miesto teritorija, gana didelė teritorija. O vandens telkinių, kurio plotas didesnis kaip hektaras, Vilniaus regione yra 1000, neskaičiuojant mažesnių upelių, ežeriukų ar tvenkinių. Tai tikriausiai teisus aplinkos apsaugos agentūros vadovas, teigdamas, kad didesnėmis baudomis ar didesniu pareigūnų skaičiumi problemos neišspręsi. Vis tiek inspektorių neužteks, kad ir kiek jų būtų. Kol į sąmonę nejauks šitie dalykai, tai vien kažkokiom represinėm priemonėm, baudom, inspektavimu, kažkokių ypatingai didelių rezultatų sunku tikėtis. Apie aplinkosaugos problemas dar kalbėsime ir kitose mūsų laidose, nes brakonieriavimas tik nedidelis štrichas visoje nusikaltimų gamtai paletėje. Taigi, pradedame žaidimą studijoje, jūs jau pasiruošę. Taisyklės paprastos, bet jas priminsiu be abejo, galbūt ne visi girdėjote. Kas pirmasis teisingai atsako į klausimą, gauna 100 taškų, jeigu atsako be variantų. Jeigu reikia pateikti 3 variantus, tada taškų kraitį sumažėja per pus. 50 taškų už teisingą atsakymą. O super turo klausimas vertas 2 daugiau, 200 taškų. Taisyklės tos pačios. Taigi, jeigu vieną kartą jau bandėte ir neatsakėte, teisingai antrą kartą jau nebegalima kartuoti. Ir čia kaip ir buvo ankstesniuose žaidimuose, kartais labai gerai, kas greičiausiai sureaguoja, kartais laimi tas, kuris lėčiausiai sureaguoja. Čia kaip jau pavyks. Pirmasis klausimas. Šios dienos tema, kaip minėjau, žuklė, medžioklė ir aplinkosaugos pažeidimai. Ir klausimas yra toks. Kokiu poros metu draudžiama povandeninė žuklė? Aurelius paspaudė pirmasis. Jūsų variantas. Nakties metu. O jeigu tiksliau, nes yra formuluotė. Tamsiuoju poros metu. Gal ir taip, nes yra 3 variantai. Nuo saulės patekėjimo iki 12 valandos dienos. Antrasis variantas nuo 12 valandos dienos iki saulės laidos. O teisingasis trečiasis yra nuo saulės laidos iki saulės patekėjimo. Tai turbūt iš tikrųjų nuo naktį, galima taip sakyti. Taškų kraitis atidarytas. Galima tik pridurti, kad taip pat draudžiama šaudyti žuvis po vandeniniai žukliai skirtais šautuvais iš valties arba braidant ir vaikštant pakrantėmis. Kitas klausimas. Su kokia istorinė data sutampa vėžiavimo sezono pradžia? Turbūt reikėtų 3 variantų. Ar jūs visgi bandysite? Bandysim. Prašau. Vienas, du, trys. Atsakymo nėra? Ne, vis dėlto nesiryšiu. Tai gerai, visgi aš pateiksiu atsakymus. 3 variantus. Pirmas variantas su vasario 16-ąją, B variantas su kovo 11-ąją, C variantas su Žalgirio mūšio diena. Greitesnis buvo Dovydas. Jūsų variantas? Bandysiu spėt, kad kovo 11. Ne, neteisingai. Nu, tai reiškia. Tai reiškia. Aš Žalgirio mūšis. Žalgirio mūšis, bravo. Bravo, ponia Vaidinė. Ponia Virginija teisi be abejo. Vėžiauti Lietuvoje galima pradėti nuo Liepos 15, tos pačios dienos, kai Lietuvoje minima Žalgirio mūšio data. Beje, vėžiauti galima kiek mėnesių? Čia taip tiesiog. 3 mėnesius, iki spalio 15 dienos. Nu va, matot, visai neblogai pradėjo. Viskas, intuicija padeda, o kartais ir varžovų klaidos. Tai kad jo, kaip gali vežiauti žiemą po ledu? Tai čia... Nu, vasario 16, ne? Tai čia nebuvo ką rinktis. Nu, gal ekstremalai gal. A, ekstremalai gal. Puiku. Kokių gyvūnų per 2009-10 metų medžioklės sezoną buvo sumedžiota daugiausiai? Dovydas? Vėlgi bandysiu spėti, kad lapio. Ne, neteisingai. Pateikti 3 variantus. Aha. 3 variantai. Stirnų, šernų, lapių. Šiaurelius. Šernų. Teisingas atsakymas. Per praėjusį medžioklės sezoną buvo sumedžiota daugiau kaip 41 tūkstantis šernų. Beveik 6, mato kiek daug turim to gėrio. Beveik 6 tūkstančiais daugiau negu ankstesniu sezonu.
Antroje vietoje lapės, taip kad buvote netoli tikslo, kurių sumedžiota per 20 tūkstančių, o trečioje stirnos, jų sumedžiota tik šiek tiek mažiau nei lapių. Kitas klausimas. Kaip vadinamas gyvūnų medžiojimas pagal tam tikrą eiliškumą, siekiant užtikrinti, kad nesant natūralios atrankos ar jai susilpnėjus, būtų atrenkami ir laiku sumedžiojami silpni individai, o gerai besivystantis perspektyvų žvėris saugomi. Taip pastebėjau jūsų šviesą, šį kartą gerai jūs turite užsirezervavusi teisę į atsakymą. Tai kokie tai yra variantai? Koks tas gyvūnų medžiojimas? Kaip vadinasi tokio medžiojimo? Aš sakysiu, kad sanitarinis, nors nesu tikra tiesiog. Ne. Bandau išmastyti. Tokio iš vis čia nėra termino. Tada pasuoju. Mano lapelėje. Tai gal pateiksiu atsakymus, ar jūs norite vis taip uždėti 100 taškų, ar nenorit? Bandysiu. Bandykite. Varimas. Kokia? Varimas su varovais. Nu, netoks. Beliko vienas šansas, trys variantai, vienas žmogus ir trys variantai. Tai turbūt pateikti atsakymus? Taip. Galimus, taip. Atrankinė medžioklė, parankinė medžioklė ir barterinė medžioklė. Tai tikriausiai pirmasis variantas. Pirmasis, taip. Aš atėjau. Šiuo atveju kantrybė nugalėjo. Pasiteisino. Taip, tai atrankinė medžioklė, jeigu natūraliai atranka nevyksta, įsikišti turi ir žmogus. Kitas klausimas. Kaip vadinamas dabar uždraustas svaidomasis įrankis, kuriuo anksčiau buvo žvejojama? Truputį greičiau buvo Dovydas. Trys variantai. Šimtą norite iš kur, ne? Bandysiu spėti, kad harpūnas. Žeberklas, harpūnas tai jau į... Ir atrodo, kad šiuo atveju pasiteisino irgi rizika, arba nepasiteisino jūsų rizika. Šiuo atveju ir Virginija teisingai atsakė, kad tai yra žeberklas, o ne harpūnas, nes harpūnas angliškai yra šiek tiek kitoks ir betu angliškai. Vadinasi, teisingas atsakymas, pilnas atsakymas, kurį kviečiu išklausyti, tai žeberklas, vienas seniausių žvejybos įrankių, naudotas ir medžiokliai. Žeberklas Lietuvoje, kaip ir daugelyje kitų valstybių, yra uždraustas nuo 19 amžiaus pabaigos. Na, galbūt ir nereikia, nes ir banginių nėra Lietuvoje, o ir lydekas galima turbūt pagauti paprastesniais įrankiais. Man taigi sveikiname jūs. Tai badydavo. Badydavo? Aš žeberklą mačius gyvą ir netgi su lydeka. Gal pas pažįstamus dar turite kokių nors pavyzdžių? Kad jau senai nebe ten, kur žuvų yra. A, jau išgaudė. Dėl to užtat ir uždraudė turbūt tos žeberklus, kad nebeliko žuvų. Nebeliko prasmės. Taip. Puiku, tęsime mūsų žaidimą. Kam priklauso Lietuvoje laisvėje gyvenantis medžiojamieji gyvūnai? Trys variantai. Medžiotojų būrelių nariams, B valstybei, C vietinės savivaldybės merui. Pirmasis paspaudė Aurelius. Valstybei. Valstybei. Teisingas atsakymas. Lietuvoje, kaip ir daugelyje užsienio valstybių, visi laisvėje esantys gyvūnai priklauso valstybei. Logiškas atsakymas iš tikrųjų. Ne per daug sudėtingas. Taip, o dabar skaičiai. Reikės atspėti variantus. Bet skaičiai nedideli. Kiek žvejys mėgėjas per parą Baltijos jūroje gali sugauti lašišų? Yra trys variantai. Turbūt pasakysiu, ne? Vieną lašišą, tris lašišas, penkias lašišas. Vėl greičiausias Aurelius, nežinau, ar tai jam padės. Laimėti taškų? Trys lašišas. Ne trys, dėja. Spaudėt, berods, jūs... Vieną, nes penkias per daug. Vieną, bravo, bravo. Jūs esate už saiko jausmą, ar ne? Kad nepadauginti lašišų ir šiaip... Kai aš girdėjau kažkada, tai kad pagal Europos Sąjungos nuostatus Lietuvai leista sugauti 2000 lašišų per metus, tai jau vienam žmogui vienos tikrai gana. Tikrai gana. Aš manau, kad teisingai jūs sakote. Lašišų gaudimas yra griežtai kontroliuojamas, todėl mėgėjai per parą gali pagauti tik po vieną lašišą. O vidaus telkiniuose jas galima gaudyti tik turint specialias licencijas. Klausimas iš literatūros. Ko vardu buvo bene garsiausio išgalvoto lietuvių medžiotojo Miko Pupkaus šuo? Skaitė turbūt tą puikią knygutę. Žavi knyga. Ir labai jokinga. Trys variantai. Čiupkus, Tupkus, Lupkus. Bet paspaudė pirmas Aurelius. Nors jūs bandėte, jūs turbūt spaudžiate. Jums čia spaudė. Arčiau. Bus labai greitai viskas. Labai. Aha, aš ne į tą pusę. Tai dabar bus dar geriau. Taip, klausau jūsų. Pirmasis variantas, Čiupkus. Čiupkus, taip, teisingai. Mhm.
Rašytojo Vytauto Petkevičiaus sukurtas medžiotojas Mikas Pupkus turėjo 3 gyvūnus, padedančius jam medžioklėje. Tai buvo paukštis Tupkus, arklys Lupkus ir be abejo šuo Čiupkus. Viena linksmiausių knygų, kurią man teko skaityti vaikystį, atsimenu. Taip pat turbūt irgi teko skaityti, ar ne? Ar labai rekomenduoju. Labai rekomenduoju. Jie jau internete. Viena iš klasikos lietuvių literatūros. Kitas klausimas. Kokio vandens telkinio baseine aptinkama daugiau kaip 50 rūšių žuvų? 3 vandens telkiniai Lietuvoje, kuriuos norėčiau dabar įvardyti. Kauno marių, Kuršių marių, Kupiškio marių. Vėl greičiausias Aurelius. Kauno marius. Ne, neteisingas atsakymas. Kuršių marius. Kuršių marius. Bravo. Ir greita reakcija, va, pagerėjo ir mygtuko spaudimas. Svarbiausia, iš tikrųjų, technologijos, taip, žinoti. Taip, tai yra Kuršių marios, atsakymas teisingas. Tiesa, iš žvejų tinklus dažniausiai pakliuva 30 rūšių žuvis. Pro Kuršių marias iš Baltijos į neršto vietas plaukė stintos, žiobriai, lašišos, šlakiai, upinės sniegės, o iš Nemano baseino ežerų ir upių į Baltiją unguriai. O dabar metas paskelbti tarpinius turbūt rezultatus, kad žinotume, kas pirmauja, kas atsilieka. Aurelius turi 250 taškų, Dovydas 50 taškų ir Virginija 200 taškų. Taigi labai visi gana arti vienas kito, dar niekas neprarasta, kadangi klausimų dar yra nemažai, o vienas kitas 100 taškų ir jūs jau lyderis. Taigi, kitas klausimas, dėmesio, gana lengvas tikiuosi. Koks garsus Lietuvos gamtininkas 1921 metais Kaune įkūrė taisyklingos medžioklės ir žuklės draugiją? Taisyklingos medžioklės. Yra 3 variantai. Turbūt pasakyti, ne? Profesorius Česlovas Kudaba, profesorius Tadas Ivanauskas, profesorius Konstantinas Regelis. Dovydas. Tikiuos, kad ponas Kudaba įkūrė. Eik, tu jis tada dar visi vaikas buvo. Atsiprašau. Jo, tuo metu jis buvo atrodo negimęs. 21 metai. Legendinis, legendinis lietuvių gamtininkas. Kokie dar variantai? Legendinis. Nu, vat. Regelis. Ne. Legendinis tai Ivanauskas. Regelio aš net nežinojau. Taip, šiuo atveju iš tikrųjų lengva atspėti bent buvo iš tų dviejų variantų pagal metus. Nes Kudaba be abejo žymiai vėliau yra. Lietuvai daug gero nuveikęs aplinkosaugos, gamtos apsaugos srityje, žymiai vėliau taip. Tadas Ivanauskas gamtai nusipelnė ne tik gausiai atyrinėdamas, bet ir inicijuodamas pirmosios Lietuvoje medžioklės ir žuklės draugijos įkūrimą. Kitas klausimas. Koks Lietuvoje medžiojamas paukštis skleidžia į ėriuko mekenimą panašų garsą? 3 variantai. Pasiruoškite. Stebėsiu. Perkūno oželis, kurapka, fazanas. Aurelio, jūsų variantas? Pirmasis variantas. Perkūno želis, bravo, teisingas atsakymas. Matyt, kad taip? Tik jis kaip žirblis. Sunku pataikyti, bet tuo daugiau azarto pataikyti į mažiuką, ne? Negu į kokį nors ežiuką, pavyzdžiui. Nedidelis varnėno dydžio paukštis poravimosi metu skraidydamas kleidžia į ėriuko mekenimą panašų garsą. Mekenimą, kabutėse, sukelia oro srauto vibruojamos kraštinės uodegos plunksnos. Dėl šio garso jis ir gavo tokį lietuvišką pavadinimą. Perkūno želis. Labai gražus pavadinimas, bet dėja medžiojimas. Tikiuosi, kad pavyks jam išsisukti dažniausiai. Kitas klausimas. Jeigu pagaunate žuvį ar vėžį, kuris yra mažesnis nei leidžiama mėgėjiško žuklės taisyklėse? Ką reikia daryti? Šį kartą matau Dovydas. Paleisti į laisvę. Paleisti į laisvę iš karto, nedvėjojant. Teisingas atsakymas. Pagautos žuvis ir vėžiai mažesni neįleidžiama, taip pat žuvis, kurias apskritai draudžiama gaudyti, turi būti toj pat paleidžiami atgal į tą patį vandens telkinį. Taip, kitas klausimas. 1976-7 metais į Lietuvą iš Čekoslovakijos, Vengrijos ir Vokietijos demokratinės respublikos Veisimui buvo atvežta, Dovydas, minutėlė, Veisimui buvo atvežta apie 90 vienos rūšės medžiojimo gyvūnų. Kokie tai gyvūnai? Tai turėtų būti stumbrai. Medžiojimai.
Kas dar nebuvo? Šiaip mintis įdomi labai, bet ten tų stumbrų turbūt nebuvo. Taigi, ar yra atsakymo, ar reikia papildomų pasiūlymų jums versijų trijų? Pateiksiu versijas, taip? Taurieji elniai, danieliai ir briedžiai. Danieliai. Bravo, netikiu savo akimis. Ponia Virginija puikiai žaidžia. Taip, tai yra danieliai, panašus į tauriuosius elnius, tiesa, kiek mažesni gyvūnai. Lietuvoje jie gyveno iki 16 amžiaus, bet vėliau išnyko. Šiuo metu laisvėje ir aptvaruose gyvena apie 900 danielių. Atrodo, kad ir pas bosą biros gyveno. Ten irgi medžiojo. Aš ten ir sužinojau. Per laidą. Ai, per laidą. Jo. Gyvenimo būdo laida? Ne, laida. O ten buvo ir apie danielius, ar apie medžioklę. Nepamenu kokia, bet... Bet laidas apie medžioklę žiūrite? Ne. Bet tęsime toliau. Ten jie nemedžiuojami. Ne, ne pas bus, o kažkokio tai kaimo sudybai. Va ten apie kažkokio kaimo sudybą buvo laida ir reiškia ten lakstė danieliai. Tai kai jų nemedžioja, jie labai gražus be abejo. Taip. Papuošimas savo, kai medžioja, tai aišku, ne taip gerai. Bet ką darysi? Tęsime mūsų žaidimą. Kokiai techniniai naujovė atsiradus Lietuvoje suklestėjo verslinė žvejyba? Dovidas, greičiausias. Visgi pasuoja. Šiais iki praleis. Taip, dabar ar yra norinčių atsakyti, ar trijų variantų reikia? Trys variantai. Spiningams, meškerėms, tinklams. Spiningams. A, verslinė, atsiprašau, tinklams. Spiningai tai mėgėjiška. Užskaitome atsakymą, laiku pasitaisite tinklams. Teisingas atsakymas. Tik tai norėčiau pridurti, kad verslinė žvejyba suklestėjo ėmus žvejoti tinklais. Tinklai buvo mezgami rankomis, šis darbas reikalavo daug rankų triūso. Nors keliai buvo prasti, pagautos gyvo žuvės kubilais dažnai būdavo vežamos net į atokiausias vietas. O dinamitas atsirado vėliau ir pradėtas naudoti, ir beje visai nelegalus. Jo, prieš tris variantus aš ir pagalvojau, nejaugi sprogmenis, bet paskui prisimėjau, kad verslas. Na kągi, artėjame palengva prie finišo, susikaupkite, dar turite šansų. Kas gali žvejoti Žuvinto biosferos rezervate? Trys variantai. Aplinkinių kaimo gyventojai, visi žvejai mėgėjai ir žvejyba visiškai draudžiama. Čia man sumirgėjo akise. Aurelius turbūt. Ne? Aš. Dovidas. Manau, kad kadangi tai yra rezervatas, turėtų būti trečias atsakymo variantas. Bet visiškai draudžiama. Taip. Kaip ir motivuota, bet šiuo atveju ne visai teisingai. Jūsų variantas? Aplinkinių kaimų gyventojams. Teisingas atsakymas. Visgi išimčių būna. Lietuvoje ypač būna išimčių. Licencinės žuklės leidimai Žuvinto ežere išduodami asmenims deklaravusiems gyvenamąją vietą, bet ne bet kur. O Alytaus rajono Simno seniūnijos Aleknonių, Ažolinių, Bambininkų, Grinkiškių ir Žuvintų kaimuose. Tiesa, net ir vietiniai gyventojai rezervate gali žvejoti tik nuo gruodžio 1 iki vasario 1 dienos. Labai trumpai iš tikrųjų. Esant saugiai ledo dangai ir tik vieną kartą per savaitę šeštadieniais. Taigi labai, iš tikrųjų, ribota. Labai arti. Bet labai arti, bet, kaip sako, šiek tiek trūko. Toliau. Kokia žuvis buvo 2008 metais Kauno mariose sugauta 83 kg svorio milžinė? Aurelius. Šamas. Šamas, bravo. Nes iš tikrųjų, kiti variantai buvo arba lydeka, arba karpis. 83 kg karpis, turbūt sunkiai tikėtinas, net ir fantastinėme filme. 2008 metų gegužė Kauno mariose žvejai mėgėjai pagavo 83 kg šveriantį šamą. Tai didžiausia mėgėjiškais įrankiais sugauta žuvis Lietuvoje. Na, o šiaip didžiausia, turbūt žinote, kokia buvo žuvis sugauta senais priešistoriniais laikais, legendiniais laikais. Tai Jūratė, kurią pagavo Kastytis tinklais. Nu, pusiau žuvis, bet vis tiek, su peliagais. Nu, ne, gal mažiau svėrė, bet vis tiek buvo didelė, turėjo būti didelė. Teisingas, sunkiai. Kas ten žino, neturim Jūratės graviūrų. Sunku pasakyti, kokio jinai dydžio. Kaip ir su valdovų rūmais, aišku. Toliau tęsime žaidimą. Nušovus gyvūną,
kurį medžioti draudžiama, brakonierius gauna ne tik baudą, bet ir turi atlyginti gamtai padarytą žalą, kurios dydis priklauso nuo to, koks gyvūnas yra nušautas. Kokio gyvūno sumedžiojimas Lietuvoje įvertintas brangiausiai? Taip, Aurelijau. Stumbras. Stumbras. Bravo, teisingas atsakymas. Gal žinote ir kiek litų tai gali kainuoti jums, jeigu nušautumėte stumbrą? Arba šiaip kaip nors kirtinai sužalotumėte? Virš turbūt kokį 10 tūkstančių. Daugiau, žinokit. Daugiau. Čia tiesiog toks papildomas klausimas. Bet iš tikrųjų kainuotų labai brangiai. Dėl to dėmesio už stumbro sumedžiojimą bauda 45 tūkstančiai litų. O už lūšę sumedžiojimą 20 tūkstančių. Už lūšės? Lūšės. Bet kitokių yra. Lūšių? Taip. Nežinau, seniai nebuvau miške. O, aš keletą kartų mačiau gyvas. Tai matyt, nepakankamai daug. Arba tiesiog jos saugojamos labai. O už baltą kiškį irgi tektų baudą mokėti. 800 litų baltas kiškis. Todėl, jeigu netyčia taikydamės į kiškį pataikėte į stumbrą, tai ko greičiau paslėpkite, nes brangiai kainuos. O dabar paskutinis super turo klausimas. Dabar klausimas, kuris vertas 200 taškų arba 100, jeigu reikės 3 variantų. Susikaupkime, nes kiek jaučiu, atrodo, kad verda kova ir šis klausimas gali lemti nugalėtoją. Kodėl man kovot sumėčiau tai? Nenuvertinkit savęs. Taigi, kas žvejyboje yra venteris? Toksai, palaukit, tuoj pabandysiu, nei tinklas, nei krepšys. Toks, jeigu pasakysiu šitus formą parodysiu, toks ir viskas dar va taip, ten žuvis įlenda ir paskui negali išlysti, nes užkliūna. Iš tikrųjų taip, žinokit, teisingai. Čia tas apibrėžimas šiuo atveju bus trim žodžiais, bet tai esmė tai tokia, taip. Taigi, sveikinu Jūs, teisingas atsakymas. Galiu pasakyti, kodėl užskaitoma, kadangi buvo variantai, kiti du variantai, tai buvo šamo pravardė arba svorio matas viena tona pagautų žuvų. O šitas variantas buvo žvejybos tinklo rūšis. Tai būtent tai, ką Jūs bandėte parodyti, visai neblogai sekėsi. Taigi, venteris yra žvejybos tinklas su uodega ir sparnais iš šonų, jeigu dar apie architektūrą kalbėti. Puiku, mes baigėme žaidimą. Taigi, intriga išlieka, kadangi pasirodo, kad Dovydas surinko 150 taškų, jis užima trečią vietą, o Jūs surinkote po 550 taškų. Lemiamas klausimas padėjo Jums išlyginti rezultatą, dėl to mes turime dar vieną papildomą klausimą, kuris bus lemiamas. Čia jau turės dalyvauti ir galės dalyvauti tik tai Aurelius ir Virginija. Gerai? Paskutinis klausimas, kuris lems nugalėtoje. Didžiojoje Britanijoje 2007 metais 4 žvejai pagavo daugiau kaip 40 kg svorio lašišą. Kaip žiniasklaida pravardžiavo šią žuvį? 3 variantai. Plezozauru, Lochneso pabaisa, Levetanu. Aurelius? Levetanu. Ne. Viskas Jūsų rankose. 2 variantai. Ar plezozauras, ar Lochneso pabaisa? Gal vis dėlto Lochneso pabaisa, plezozauras, na, labai visą laišą nepanašus. Bravo, Jums pasisekė. Čia turbūt padėjo ir moteriška intuicija. Šitas tikrai iš intuicijos. Puiku, 50% tikimybė, bravo. Žuvis buvo praminta Lochneso pabaisa, dėja į rekordų knygas jį nepateko, nes žvejai nufotografavo, išmatavo, tačiau su turimomis svarstyklėmis negalėjo pasverti, todėl svoris spėjo iš akies. Po visų šių procedūrų lašiša buvo paleista atgal į vandenį. Gaila buvo matyti valgyti. Puiku, Jūs laimėjote fotoaparatą, sveikinu Jūs. Kova buvo kaip reta aštri ir man iš tikrųjų malonu, kai žmonės patiki savimi, savo sugebėjimais, savo galimybėmis ir sugeba laimėti pergalę, kaip ir lietuvių krepšininkai. Gal stovės ir bus visai durna. Jei kas pamatys, sakys, nu ko tai eitinai. Patirtis ir intuicija padeda įvairiais gyvenimo atvejais. Taip pat ir mūsų viktorinoje gamtos kodas.
O aš, baigdamas šį žaidimą ir šį laidą, norėčiau priminti, kad Gamtos kodas kartu su Arūno Matelio kūrybinė grupė Nominum skelbė dokumentinių filmų festivalį konkursą. Apie jį daugiau sužinosite adresu kinogaražas.lt, nuorodoje žalias kino garažas. Norinčius dalyvauti Gamtos kodo filmavimuose, kur, kaip matote, yra smagu, linksma ir galima šitą laimėti, kviečiame registruotis adresu gamtos kodas eta videometra.lt. O aš atsisveikinu su jumis, gerbimieji svečiai studijoje, dėkoju už dalyvavimą, dėkoju dalyviams. Ačiū Jums uždėmesi, susitiksime kitą sekmadienį 16:15 per Lietuvos televiziją. Laida finansuojama Europos regioninės plėtros fondo lėšomis.